Tai kas jums padeda kovoti su depresija? Nu, dirbu, darau ką nors kažką ir man depresijos nereikia. Jums depresijos nereikia? O kas labiausiai padeda atsikratyti? Nu, kartais alučio nusiperku. Aš esu psichoterapeutas ir visą dieną aš girdžiu įvairiausius skundus. Ir šiandien aš du kartus girdėjau skundą, kad man kartais norisi nusižudyti. Daugumai savo klientų, kurie sako, kad jie yra bejėgiai, duodu jiems boksų pirštinės, kriaušę, laikautą kriaušę rankose ir liepiu iš visų jėgų daužyti, parodant man, kiek stipri yra jų depresija, bet parodyti man per smūgius. Ir aš pastebiu, kad jie parausta, pas juos pagerėja kraujo apytaka, jie jaučia palengvėjimą ir po truputėlį tampa sveikesni.